poilsio kultūros institucionalizavimas arba kitaip tariant įteisinimas Lietuvos kurortų įstatymu paskatino kurortinės veiklas vystyti ir mažesnėse Pakaunės teritorijose. 1938 metais svarstytas Kauno apylinkėse esančių miškų rezervavimo miesto gyventojų poilsio reikalams ir vasarvietėms steigti klausimas. Kačerginės, Kulautuvos, taip pat ir Lampėdžių vasarvietės tapo svarbiausia alternatyva viduriniosios klasės kauniečiams, ieškantiems kiek pigesnio ir ramesnio poilsio neilgam laikui. Kulautuvoje visą sezoną lankėsi ir ten kūrėsi daugiausiai žydai. Vietinių pasakojimų jie remdavo vietinius, dosniai mokėdavo dirbantiesiems, dovanodavo kokybiškų maisto produktų. Tuo tarpu Kačerginę pamėgo to meto sostinės inteligentija. Rašytojas Pranas Mašiotas, skulptorius Juozas Zikaras, architektas Vytautas Landsbergis Žemkalnis. Pasirojo ir rašytojai, taip kaip Jonas Biliūnas, Vincas Mykolaitis Putinas, taip pat ir kompozitoriai, Juozas Naujalis ir Stasys Šimkus, bei politikai, premjeras Juozas Tubelis. Kurortinis šių vietovių statusas 20 amžiaus 4 dešimtmečio pradžioje skatino sparčiau gerinti laisvalaikio infrastruktūros būklę, o upės buvo naudojamos kaip viena iš patogiausių, pigiausių ir greičiausių susisiekimo trasų. Į abi vasarvietės kursavo taip pat ir garlaiviai, tokie kaip Kęstutis, Liūtas, Lietuva, o kelionė trukdavo iki 1,5 valandos. Vasarvietėse iki pat 1940 metų be kitų būtinų infrastruktūros gerinimo darbų, pavyzdžiui, gatvių ir prieplaukų remonto, daugiausiai vyko naujų vilų statybos. Šiuos procesus tvirtino ir finansavo Kauno apskrities savivaldybė, o administravo kurortų direktoriai. Kačerginėje juo pirmiausiai tapo vaistininkas Antanas Grigalauskis, o Kulautuvoje direktoriumi paskirtas pulkininkas Vytautas Augustauskas. Kalbant apie šiuose kurortuose projektavusius architektus, reikėtų pasakyti, kad Kačerginėje, Kulautuvoje ir Lampėdžiuose intensyviausiai dirbo Abromas Šusteris, taip pat Aleksandras Gordevičius, Edmintas Karanauskas, Adolfas Netyksa, Borisas Helcermanas ir kiti. Tiek vasarotojų asmeninės patirtys, kaip apsilankymas svarbiausiose Lietuvos kurortuose, tiek to meto spaudos atgarsiai, kuriuose tie keliautojai, publicistai, rašytojai skleidė modernes Lietuvos ir vakarų Europos kultūrinio ir visuomeninio gyvenimo idėjas, ar dailininkų nutapyti kūriniai, kurortuose diktavo rekreacinės aplinkos patyrimo lūkesčius, susijusius ir su jos estetika. Supratimą apie tai, kokia čia turėtų būti vilų architektūra, visų pirma formavo didžiųjų Lietuvos kurortų pavyzdžiai. Taip pat, be jokios abejonės, ir kitų šalių praktikos, kurių mokytis į užsienį vietiniai architektai buvo siunčiami net iš mažesnių kurortų. Pavyzdžiui, Lietuvos aide 1933 metais buvo rašoma, kad specialiai susipažinti su užsienio kurortų tvarkymu atskirais įvairiais jų įrengimais, kurorto direkcija neseniai užsienin buvo pasiuntusi Kauno apskrities inžinierių architektą Helcermaną. Inžinierius Helcermanas iš Vokietijos jau sugrįžo ir jau dabar ruošia projektus, kurie dar šiais metais bus įvykdyti. Tais pačiais metais sugrįžęs architektas Kulautuvoje, tai yra šiaurinėje prezidento Antano Smetonos alėjos dalyje, pradėjo projektuoti modernias vilas. Na, nors nėra žinoma, kokių Vokietijos kurortų patirtį studijavo Borisas Helcermanas, tačiau Jono Sasnausko vilos atveju matyti, jog jis mėgina interpretuoti asketišką Bauhauso modernizmą. Kitaip tariant, pastate komponuojami geometriniai tūriai, na, o estetika yra grindžiama aiškių formų proporcijomis, bet ne dekoratyvumu. Pastato tektoniką būtų galima palyginti ir su Kauno miesto tarybos 1937-aisiais premijuotų geriausių metų gyvenamo namo pavyzdžiu Česlovo Pacevičiaus mūrinė vila Kaune, kuri yra Vidūno alėjoje 59. Architekto Vladimiro Kopylovo 1935-aisiais metais projektuota vila yra vienas įdomiausių ir moderniausių funkcinio tipo statinių tarpukario sostinėje.
Pastate, kaip ir Kulautuvos viloje, naudojamas šiam laikotarpiui būdingas plokščias stogas bei langų skaidimas, vilai suteikiantis vietinio savitumo, nes tradiciškai modernizmas siejamas su plačiais vitrininiais langais. Keleriais metais anksčiau suprojektuota Jono Sasnausko vila liūdija, na, ir apie moderniosios estetikos paplitimą tarpukario Lietuvoje, neplenkėt ir regioninio lygmens kurortų, kur modernistinės formos buvo pritaikytos mediniuose pastatuose. Keli kiti panašūs pavyzdžiai Kulautuvoje, tai yra Vila Giedrė, Vila Vaidilutė, taip pat vienintelė mūrinė kurorto vila Vita. Na, o Kačerginėje Prano Vaiciuškos vila. Kačerginėje būta ir kitokių užsienio architektūros praktikų atspindžių, artimesnių vokiško moderno dvasiai. Vienas iš unikalesnių pavyzdžių – medinis 15 kambarių vasarnamis Kačerginėje. Neaišku, ar Juozui Paulauskui priklaususios vilos projekto autorius lankėsi Vokietijoje, tačiau komponuojami elementai labai netipiški nei šio krašto, nei kitų tarpukario Lietuvos kurortų pastatams. Vilai būdinga asimetriška tūrinė kompozicija, įmantrus skirtingų formų stogai, stačiakampiai ir pusapskričiai langai, geometrinė ornamentika, taip pat stilizuoti dekoratyvus fachverko konstrukcijos motyvai. 20 amžiaus 4-ame dešimtmetyje kurortų vaizdą paįvairino ir keli nauji gydomosios reabilitacinės paskirties objektai. Kulautuvoje 1929-aisiais pastatyta daktaro Ofsėjaus Portnovo sanatorija pavadinimu Polisis. Taip pat pirmoji, kuri beje buvo pirmoji Kulautuvoje. Rozos Gerberienės vonių pastatas, taip pat draugijos Ješurun Polisio namai mokiniams ir seminaristams. Lampėdžiuose Boriso Fleišmano vonios, vaikų vasaros kolonijoje, Kačerginėje įkurta inžinieriaus Viktoro Reklaičio vilo ambulatorija, Kauno miesto ligonių kasos vasaros vaikų kolonija. Čia reikėtų pažymėti, kad gydymo ir reabilitacijos įstaigas tarpukariu daugie Lietuvos miestų ėmėsi statyti ne tik Raudonasis kryžius. Polsinių statybomis Kauno apskrities kurortuose rūpinosi Kauno miesto ligonių kasos. O 1938 metais intensyviausiai tebevykstant Birštono ligonių kasos sanatorijos įrengimo darbams, vos per 3 mėnesius nuo statybų pradžios duris atvėrė ne 2 šios įstaigos korpusai Kačerginėje. Išskirtinai vaikų gydymui skirtas kompleksas įsikūrė pušyne, privačiame 3,5 hektarų sklype, kuriame pastatai teritorijoje buvo užstatyti U formos planu. Vieno komplekso sparną sudarė 2-aukštė medinė sanatorija, jos projekte pirmas ir antras aukštai pažymėti viename brėžinėje. Todėl galima daryti išvadą, kad sanatorijos, na, koridorinis išplanavimas bei patalpos kiekviename iš jų įrengtos vienodai. Vienu metu mediniame korpuse 6 erdvėse palatose apsistoti galėjo daugiau kaip 100 vaikų. Kiek kompaktiškesnis apie 50 vaikų talpinantis buvo antrasis komplekso sparnas, tai mūrinė, taip pat 2-aukštė koridorinio plano sanatorijoje. Joje be 6 palatų įrengti 2 valgomieji, dienos patalpa ir laukiamasis. Taip pat raštinės, svečių kambarys, ambulatorija, virėjos, slaugytojų, sesučių, tarnautojo, na ir ūkio dalies kambariai. Sanatorija pagal inžinieriaus Novickio projektą buvo numatyta praplėsti, kaip ir šalia medinio korpuso pastatyti dar vieną kartotinį projektą. Tikriausiai šiuos sumanymus sąlygojo sezoniškumas bei didelis lankytojų skaičius. Kai buvo rašoma 1938 metų spaudoje, vasaros vaikų kolonijoje jau šią vasarą ilsėtis ir taisys savo sveikatą 500 Kauno miesto vaikų. Vaikai į Kauno koloniją bus siunčiami 3 pamainomis, maždaug po 150-170 vaikų kiekvienoje pamainoje. Na ir kiekvienai pamainai skiriamas mėnesio gydymo laikas, tačiau silpnesniems miesto vaikams reabilitacijos terminą buvo planuojama pratesti.
Abu polsio kompleksų sparnus jungė virtuvės valgyklos korpusas. Likusi dalis sklypo buvo skirta erdviam žaidimo kiemui. Kiek atokiau nuo šių pastatų pagalbiniai statiniai, tai tualetai, malkinė, skalbykla, sargo namas, na, o vasaros vaikų kolonijai ilsėtis ir gydytis taip, na, už prieinamą kainą galėjo darbininkų ir mažiau uždirbančių valdininkų vaikai. Kiekvienam yra atskira patogi lovelė ir spintelė, lovelės gražiai paklotos, plunksnų pagalvės ir geri čiužiniai, kaip tuo metu spaudoje rašyti, o jaunieji svečiai buvo maitinami net 5 kartus per dieną. Įdomiai leido laiką pagal iš anksto numatytą laisvalaikio programą. Be gydymo ir reabilitacijos įstaigų, čia taip pat statyti laisvalaikio ir prekybinės funkcijos pastatai. Restoranai, kavinės, kioskai, kuriuose buvo prekiaujama vaisvandeniais ir kefyru ir saldžiaisiais gardumynais, taip pat įvairūs paviljonai. Juose taip pat buvo rengiami ir orkestrų koncertai, bei kiti pasilinksminimai. Vienas žymiausių to meto restoranų viešbučių nuo 1934 metų veikė Kulautuvoje. Jis priklausė verslininkui Romanui Polovinskui. Apie šį projektą buvo rašoma net tų metų spaudoje. Lietuvos verslininkas Romanas Polovinskas jau praeitais metais pastatė restoranui kaviniai moderniškas patalpas ir prie jų pastatė 3 aukštų viešbutį, kuris savo moderniškų ir skoningų įrengimų yra pirmas Pabaltijo valstybėse. Viešbutyje yra net 18 kambarių, skirtingi baldai, centralinis šildymas, elektrošviesa, šiltas ir šaltas vanduo, puikiai įrengta ventiliacija, lošimams ir kitokioms nedidelių ratelių pramogoms, kambariai, vonios, dušai, vyrams ir moterims kirpyklos, skaitykla, net biblioteka, kelios didesnės ir mažesnės verandos, o sodelyje teniso ir kitokių žaidimų aikštelės. Taip pat šalia veikia fontanas. Viešbutis reprezentacinis, kuriame galima kviesti išlepinčiausios skonio turistus ir svetimšalius. Viešbutis pritaikytas vasaros ir žiemos laikui. Iš esmės, šių kurortų statybų organizavimas ir rekreacinių veiklų plėtra 20 amžiaus 4 dešimtmetyje vyko remintis tuo pačiu modeliu kaip ir aukštojoje Panemunėje. Tačiau šiek tiek mažesnių mastų. Didžiausias jų išskirtinumas ir vienintis bruožas buvo tas, kad kurortinis gyvenimas kitaip nei įprasta telkėsi ne parke. Nors didžioji dalis rekreacinių veiklų koncentravosi miškingose teritorijose, kaip kad pavyzdžiui dūdo orkestro koncertai ar kariniai paradai, tačiau upė buvo itin reikšminga arterija tapusi ne tik kauniečių, bet ir užsienio poilsiautojų vasarojimo uostu. Būta spaudoje pranešimų apie kurortuose apsilankančius vakarų Europos, taip pat Amerikos, Argentinos ar kitų šalių poilsiautojus. Tarpukariu tiek Kačerginė, tiek Kulautuva buvo žinomos ne tik dėl pušynų, dėl švaraus smėlio ir paplūdimių. Jose veikia atskiri vyrų, moterų ir bendri pležai. Tiesa, buvo nustatytas laikas, kada galima maudytis nuogiems. Pavyzdžiui, Kulautuvos vyrų ir moterų maudyklėse nuo 7 iki 10 valandos, o nuo 10 iki pusės 9 vakaro leista maudytis tik su maudymosi kostiumais. Kaip 1933 metais pastebėta, kad Kauno rajono kurortai ir vasarvietės beveik išimtinai yra susispietusios mūsų upių Nemuno ir Neries pakraščiuose. Gražios pušynais apaugusios Nemuno ir Neries upių pakrantės to rajono kurortams ir vasarvietėms teikia gražų idilišką foną. Kauno rajono kurortai ir vasarvietės pasižymi savo sveikų pušynų oru, geromis upių maudyklėmis ir gražiomis apylinkėmis. Atilsio ir sveikatos bei estetinio pasigėrėjimo čia yra iki valiai. Kurortų įstatymas ir Kauno rekreacinio arealo pavyzdys tapo inspiracija ir 20 amžiaus 4 dešimtmetyje prasidėjusia mėgstis kurortų tinklų visoje Lietuvoje. Apie keletą jų plačiau išgirsite kitose pasakojimuose.